su Vaidas čia kažkokia tai pakelė šventiklėlė. Čia yra iš tikrųjų labai daug. Ir sakau, sustojom kažkur, nes labai gražu. Dabar turėjom važiuoti tiesiąją, palį jūrą, visą laiką iki tos vietos, kurią mes norim nusigauti. Bet gavosi taip, kad truputį nusukom į kalnus, o ten tuose kalnuose, žinokit, tokie keliukai, ištisai jie sukinėjasi ir visada įkalnė. Vaidas sako, plemačkai, sakau, žinok, mes čia nuvažiavom ne šitų keliu, bet šitų irgi nusigautum iki tos vietos, sakau, biškinė čia. Sako, gal davai grįžtam atgal. Tai grįžom atgal ir dabar važiuom normaliu keliu. Nu, tas normalus, toks ir normalus. Iš tikrųjų visą valandą užtrunka iki tos vietos, tai labai tikiuosi, kad telefonas neįsikraus ir pasipildėm kuro už 50 centų, ten mergaitė tokia įpylė. Ir dabar einu čia va šiek tiek pasumuosiu, pasižiūrėsiu pati ir paskui tęsim kelionę. Statumas laiptų. O, įsivaizduokit, kaip bus smagu atgal. Tokiais laiptukais atgal. Žinom, pažiūrėkit laiptį čia. O, laiptį čia. Ir einam čia. Dabar prieš didžiąją kelionę, nes reikės vėl kopti į ten tą didelį kalną, kurį jūs dabar nematot per palapinę, išgersime pasmūtį su drakono vaisim, drakono vaisim, oi, vos neužkliuvau, nenukritau, pineapple, ananasai ir bananai. Cheers. Nealkoholinis. Užkliuvau dėl to, kad čia yra strypas kažkoks. Vairuoji. Žodžiu, ką tik užlipu dar vieną įkalnę. Žiūrėkit. Vaisiau negu, kaip sportavau ryte. O tai įkalnė. O tai įkalnė, tai aš jums toje parodysiu kokią. Dar tik ateina. Vaida, pamojuok. Na ir vėl be abejo, lipti buvo tikrai apsimoka, nes pažiūrėkit. Kur jisai čia gražuolis. Ko čia gazdinė, ko čia atrodai kaip oras didelis. Ką? Krabiuk. Kuku. Su jisai bėgs. Nebėgi, nebėgi. Nebėgi, reikia patrauk buteliuką. A, stovi. Čia toks nemažas. Drakoniukas. Dar keli žingsniukai. Dar keli. Keli. Laukit su manim. Padėkit man užlipti viršų. Morališkai. Žiūrėdami video. Ir aš jau viršui. Viršui pagaliau. Lipau viršų ir galvoju, kad tik nebūtų mūsų paėmė niekas šalmų. Bet ne, šalmai vietoj. Ir įsinuomoti motorolerį, skaitykim dviem dienom, nuo šios dienos ryto iki rytojaus vakaro, kainavo 100 tūkstančių.
rupi. Ir tai yra 10 dolerių australiškų. Visiškai pigiai. Tai, žodžiu, mes padavėm pinigus, mums iš karto padavė raktelį, padavė šalmus ir sako, važiuokit. Ta prasme, jokių pasų nieko nereikia užstatyti. Nu, tai va, savo ir važinėjom. Prisivažinė namo, dabar įsimaudėm ir einam miestą kažkur pavakarieniauti, pasėdėti ir žiūrėsim, kur čia mes galime nueiti, nes su motoroliu nevažiuosim, gal išgersim kokteilį, bet nėra turbūt kažkokio beach baro čia arti, tai tenkitsimės tuo, ką rasim. Vaida davė čia tokį nuo odų pasitepti, įpulsuojant šias vietas, tai jaučiu viską šalą. Bet šiandien diena tai pilna įspūdžių ir iš tikrųjų tiek buvo daug sporto. Su tais lipimais į viršų apačią, žinokit, patikėkit, bet nusapenida tikrai verta aplankyti. Būtinai, būtinai atvažiuokit. Štai ir desetai. Imsim fresh fruit. Bet tikrai sakė, šiek tiek pavėlavom ten saulėlydžiui iš čia pažiūrėti. Žinokit, taip norėjau valgyti tuos spring rollsus, prakandau tenai vištieną. Sako, tai tu kodėl nepaklausai? Nu, šiaip dažniausiai spring rollsai nebūna su vištiena, būna su daržoje, nes šiandien valgiau su daržojom, tai aš tikėjau kažko panašaus. Nu, bet nieko. Tai reikės gal kažkokių ryžių užsisakyti.